Ketvirtadienio popietę Pranciškus vėl sugrįžo į Ženevos ekumeninio centro salę, kurioje išklausė ekumeninės bažnyčių tarybos vadovų sveikinimą ir pastabas apie ekumenizmą. Po to ir popiežius pasveikino ekumeninius delegatus su šios tarybos 70-osiomis įkūrimo metinėmis. Dėka šventosios dvasios ekumenizmo įkvėpėjos ir vedlės kryptis pasikeitė ir neištrinamai buvo nubrėžtas tiek pat naujas, kiek senas kelias, pažymėjo popiežius. Jis dėkojo už tikėjimą, viltį ir darbą visų tų, kurie padėjo tą kryptį pakeisti, įveikiant baimės, įtarumą, atkuriant bendrystę atleidimu vienas kitam. Vienybė yra nepaprastai svarbi sąlyga tam, kas yra buvimo krikščionimi dalimi – evangelizavimui. I deboli sono sempre più emarginati, senza pane. Silpnieji vis labiau atskirti be duonos, darbo ir ateities, o turtingųjų vis mažiau ir vis labiau turtingų. Būkime paliečiami kenčiančių verksmo, jauskime atjautą, nes krikščionių programa yra širdis, kuri mato. Sakė popiežius, primindamas, jog tikėjimo žadinama artimo meilė yra konkreti, o nedeklaruojama.